Kaip čia bus skanu su varškyte. Fantastika. Ką veiksi? Vyksiu į kaimą šiandien. Šaunuolis, iš kart koviniai ir rokio balbo įtampo į tokioj. Jausiu į lankas. Va, tokius kokių mum reikės. Smulkinsim šakas. Su elektrinis. Super. Ką tu? Seka. Iš kur nesu? Srutėjai, va, tada. Prisiseksiu gerai. Brolis jau sėdi ten, laukiam babus. Va, kaip gražiai namą tvarkosi. Beliko išdažyti. Kaip gražiai. Einam pasikavazuosinkim. Vakare padarysim ekskursiją. Oi, labai gražus kalnynus čia kaime. Bet tikrai pasikeitė, tu sakai, kaip gerai čia viską padarė. Tiksim, kad čia gyvena žmonės. Ką veiki? Kristijonai. Ir aplės nusvėrės jisai. Kur eini? Vot šitam beržinui yra lygiai tiek pat metų, kiek man. Gal netgi šiek tiek jaunesnis, man gal kokie 4 metai buvo, kai jį babą pasodino. Va, toks gražus pakalnį. Ten va namai. O čia prie kanalo beržynas. Vot pavasaris. Pavasaris jau va. A čia varlės yra rupusės? Bet jos nurūkusios, aprūkusios. Šokinė. Ai, šokinė. Anu, šliauška. Baba, vyks tiesioginis pokalbis su uošviu iš ligoninės. Kur eini, Kristijonėlis? Traktorius. Traktorius dirba, taip? Krizdeliukai šapą nešo. Eik tu, Kristijonai. Opa. Eik, vaitup, eik padėk broliui. Kur brolis? Einam, Kristijonėlį, nešam. Padėk broliui. Ką brolis daro? Padėk nešt malką. Aja, tau mano. Malkinė čia. Oi, kokį šašlikinį žiūrėk turi šūstrą. Žiūrėk, rats mūsų senasis. Čia gėlėm pasidėti yra, va čia va, pasidėti gėlės. Ką reik veikti prosinelio statytojai Malkiniai? Atrasti smėliuką. Kiek čia? Oi, oi.
svarbu viskas paprastume vyksta. Pavargot labai? Mama, paprakaitu. Tu irgi paprakaitu. Varai. Tūkšt, tūkšt. Senelė. Na, nes kaip pakeisti, tu. Ai, va, palangės. Aliūra. Vyks rimti darbukai. Šitą trobytę aš jau gimiau, augau, čia mano senelį gyveno, o dabar čia yra mamos žaidimų vieta. Mama, čia ir tavo žaidimų vieta. Va. Viskas išdažyta, iškvėpinta. Prašom, pobūvių salė. Oi, kaip gražu. Čia po mano diplomo, kokį puonį buvau su gėlėm. Čia kažkas kažką man dovanojo, zimblienį puonę. Va, einam toliau. Va, jėtų, kaip gražu. Nustrikė. Va, šitam kambarį vyko mano mamos ir tėtės vestuvių balius. Va taip, va, žinot, senovė buvo stalai, va taip, taip ir taip. O ten anam kambarį, kur prieš tai fotkinu, man atrodo, ten šokiai buvo padaryti. Va čia buvo senelių mėgamasis. Aišku, čia viskas lovo kita. Irgi viskas ištvarkyta, išdažyta, kaip kvepia, negaliu. Va, čia irgi dabar viskas tuštė, kuku. O čia mano mėgstamiausias kambarys buvo, kai išaugau verandą. O tokia sofkytė. Staliukas. Čia išėjims į kiemą. Oi, kai fainiai. Ir dar liko sutvarkyti šitą aukštą virtuvę. Tai va. Čia dar viskas va taipa. Oi. Čia šių metų, šios vasaros turbūt bus mamos projektas. Mama viską tvarko savom rankom. Šita va, spintelė yra mano tėtės bernautinė. Daug metų. Tai va, toks tas gyvenimas. Čia gimiau, čia užaugau. Čia valgiau bočiaus gamintus kotletus. Va, čia kepdavo blynus. Čia visi valgydavom. Senoviškai, fainiai, nusmagiai. O čia stovėdavo mano podelis, ateidavau pasisiuoti, va čia podelis stovėjo, va jie tu man. Tai va, tokie tie dalykai. Čia duris į antrą aukštą, į palėpę. Čia į sklepą. Vienu žodžiu, va kaip faina. Ūkininkai buvo seneliai. Čia yra garažas. Čia virš garažo dalykai. Čia yra tvartas. Čia dar žinė. Oi, kaip čia man patikdavo, kai aš buvau mažai, žinokit. Va, čia buvo pagrindinė karvė gyveno. Karvė buvo ne karvė. Čia būdavo kita karvė. Arba koks veršiuks. Čia dar būdavo. Jeigu karvė būdavo užtektinai, nu, ta prasme, užtekdavo dviem, tai čia būdavo užtverta, va taip, ir čia gyvendavo paršiukas. Čia būdavo vištų vieta. Tų vištų laikydavo, čia tokie būdavo kaip laktos vadinamos, čia jos tupėdavo. Nu, matos, kad tupėja čia tikrai dalykai. Čia mėšlus mesdavo. Taip, čia toliau yra gardai paršiukų. O tokie gardai. Čia iš po tvarkė namą visokių vatūliko. Čia va kitas gardas. Čia dabar irgi visokie popieriai reikia išmesti. Čia gyveno Džordžas. Ryškiausiai atsimenu keulę Džordžą. O čia į daržinį ėjimas. Einam ir į daržinį. Čia vanduo yra.
Yra vanduo, bet dabar vandens nėra. Va, daržinė. Oi, vaikeli, biški duos šviesos. Nu, savo laiku žinot, kaip daržiniai senoviškai. Iki pat viršų šieną. Ir va, dar čia šieną. Ant kūtės. Žemaitiškai tvartą vadina kūtė. Kūtė. Nu, va, toks tas gyvenims. Paimė. Labai faina. Man čia patiko. Mano gimtieji namai. Einam į malkinę. Ką veikėt? Kiek veikėt? Aik tu sauju. Nu? Emanuelis stilių įvaldęs. Sakai, čia paslėpė bočius, probočius lobį. Aha, bus čia. Ieško, krasi gal pypkę užkastą. Tai tu ieškai? Šventi, vyšnių sodai balti, iš vaikystės sugrįžta, ir tada pajunti čia namai tau šventi. Kaip tą kvapą perduoti? Čia yra su kyviais? Kyvi ir čia biškiai. A ne, bet skaniai. Pavasaris.
grįžom iš kaimo, viską susidėliojom, skalbyklė skalbėsi, indai po vakarienės plaunasi. Ir čia tokį patį dalyką turim. Oi, kaip čia tave nustatys. Labas. Labas. Va. Spraginam. Gavom tokią paračiuką dovanų, faina. Kas čia kenžodas, man atrodo. Patrauk pilvo. Nesimato? Nesimato, vienu žodžiu, fainas dalykas. Dėlimano. Nusiperkam tokių dalykų. Geriausia būtų, aišku, jeigu būtų be nieko. Mes padarom sweet popcorn. Ir va tuoj duos vaizdų. Šaudys pilną bliūdą. O, tuoj vaikai prisistatys. Nu, kaip kvepia. Viskas, savaitgalis pasibaigė. Mano visa šeimina jau miega, yra apie 12 valandų. Atėjau aš išsimaudyti, burzgė skalbyklės, džiovyklės, nes nu, iš kaimo grįžo Mira paveikti. Tai labai smagu, kad buvo kartu su mani, mano tam savaitgalį šeiminiam tokiam paprastam žemaitiškam. Ir jeigu jums patinka, jeigu jums patiko, jeigu jums smagu, tai neužmirškit paspausti patinka mygtuką ir užsiprenumeruoti. Stengiuos kas savaitę įkelti mažiausiai po vieną video. Ate.